Šilėnų dviračių centras pristato. Sveiki, gerbėmieji žiūrovai. Kaip visada, tęsime mūsų video apie dviračius ir šiandien mes esame svečiuose. Pas žmogų, apie kurį galiu ilgai pasakoti. Turiu 5 lapų jo biografiją, čia yra jo įnašas į Lietuvos dviračių sporto, kaip čia pavadinti, istoriją galbūt. Aš manau, šitas žmogus yra visiems žinomas, yra Lietuvos daugkartinis Lietuvos čempionas. Noriu Jums pristatyti mūsų svečią Vienantas Lašinis. Sveiki, Vienantai. Sveiki. Ir taip tada galbūt pradedant klausimus apie dviračius, pradėsim nuo sporto salė. Kodėl jie čia atsidūrė ir kam? Tai mes pamatėm poreikį, kad dviratininkai neturi kaip fokusuotai treniruotis žiemą, neturi galbūt kur minti, nuobodų minti. Individualiai tos treniruotės sporto salės jos nelabai fokusuotas į ištvermės sportą apskritai. Daugiau toksai ar tenais aerobika vos ne kažkokia, ar tenais jau geležių kilnojimas. Tai va, pamatėm nišą, kurią galim užpildyti ir prie to pačio prijungiam ir sporto studiją Atletų kalvės. Apie save. Tai aš esu Vienantas Lašinis, daugkartinis Lietuvos čempionas įvairiose rungtyse. Ir esu treneris ir Atletų kalvės studijos įkūrėjas. Tai užsiemam visko, ko tik reikia dviračių sportui. Ar reikia mėgėjui būtinai naudoti sporto salės paslaugomis? Ar jis gali galbūt namuose kažką daryti, kažkokius pratimus? Žmogus apskritai jis gali rinktis, ką tik jis nori. Jis gali namuose sportuoti, gali sporto salėje sportuoti. Tai yra visiškai laisvas pasirinkimas jo. Bet efektyvumo prasme, jeigu tenais vertinant laiką, nenorint susitraumuoti, nenorint persitreniruoti, tai sporto salėje ir įdomiau sportuoti ir šiek tiek efektyviau, nes namuose šiek tiek dažniausiai riboja resursai turime ir nebūna laiko vietos. Kodėl neužtenka tik važiavimo dviračiais? Kodėl jam būtinai reikia tos sporto salės? Tai šitą klausimą čia galima ilgai šnekėti, bet ką mes matom per pastarosius keliarius metus, per kokius 10 metų ar paskutinius, tai jėgos treniruotės su svoriais po truputį įgauna vis didesnį pagreitį. Ir pastebėjom, kad yra tyrimai jau, kurie patvirtina, kad dviratininkai gali išvengti traumų, gali efektyviau važiuoti, greičiau važiuoti sporto salės pagalba. Ir tada trupučiuką plačiau, ką dviratininkai praranda, jeigu treniruojasi tik ant dviračio arba ant treniruoklio namuose, o nelanko sporto salės. Tai praradimai yra dideli. Visų pirma, tai dviratis yra kaip ištvermės sporto šaka labai naudingas, bet jisai mažina raumeninę masę. Tai kas iš to gaunasi? Mažėjant raumeniniai masiai, mažėja jėga, mažėja deguonies pasisavinimas, VO2 maksas mažėja, apskritai šiek tiek po truputį žmogus, taip sakant, lieknėja, sensta, kūdėja ir silpnėja. Tai dviratis yra puikia priemonė ištvermės tobulinimui, bet sporto salė jinai padeda tam. Tada antras dalykas, tai sporto salė ne tik, kad tai padeda, bet dar ir stiprina raiščius, sausgyslės, raumenis, tai reiškia padeda išvengti traumų. Ką mes matom, tai žmonės darosi įvairiausius baikfitus, vis keliasi įvairią aukštyną, jam realiai reikia pradėti dirbti su kūnu, reikia sustiprinti silpnas vietas, lankstumą pagerinti, mobilumą pagerinti ir tada jų savijauta ant dviračio pagerėja. Trečias dalykas, tai daugiau jėgos ir didesnis atsparumas nuovargiui. Tai ką tai reiškia? Jeigu trūksta tos tokios sprogstamosios jėgos, sporto salė tam pagelbėja. Efektyvumo trūksta, žmogus kraiposi ant dviračio, jam sunku nusėdėti ir panašiai, tai tikriausiai yra silpnas
raumenynas ir dėl to žmogus kompensuoja krypuodamas į šonus. Na ir trečias dalykas be sprogstamosios galios ir šito, ką minėjau, tai yra atsparumas nuovargiui. Su kryptingom treniruotėm sporto salėje, minant ilgus atstumus, didėja raumenų atsparumas nuovargiui. Tai reiškia, raumuo šiek tiek lėčiau pavargsta ir žmogus gali efektyviau ilgiau minti aukštų pajėgumų. Gal galim dviratininko kūne rasti 2-3 vietos, kurios yra dažniausiai apleistos. Tai apleistos vietos pas dviratininkus tai dažniausiai būna viršutinio kūno dalis ir ypatingai sėdmenys būna nusilpę. Keturgalviai, dvigalvis raumuo, blauzdos, apskritai kojos iki sėdmenų būna gana stiprus raumenys. Tačiau kuo labiau viršų kylam, tuo blogesnę situaciją dažniausiai randame, kai žmonės įprastai net kelių atsispaudimų negali tiesiog padaryti. O jie kalba apie minimą ant dviračio ilgas valandas. Jeigu reikėtų išskirti 3 kokios būtiniausius pratimus, tai čia ir bus šitos raumenų grupės gerinti. Čia mes galime liesti tas 2 sritis, jeigu kojoms, nes dažniausiai vis tiek norisi tas kojas sutvirtinti, traumų prevencija, kad kelnių skaudėtų ir taip toliau, tai yra pritupimas, tada yra mirties trauka ir tada tiesiog yra įtupstas. Tai čia 3 visiškai pilnai kojom pakankami pratimai. Mano mėgstamiausia apskritai tai yra tiesiog baziniai pratimai, tą, ką žmogus gali atlikti namuose, tai yra natūralūs veiksmai, tai yra prisitraukimas ir yra stumimo veiksmas. Ir tada įvairiausi jau faini pratimai ten su kamuoliu, su TRX ir taip toliau, kurie jau stabilizuoja visą liemenį. Tai taip išrenkant, tai 3 tokie galbūt. Kokias dažniausiai daro dviratininkai klaidos, kai ateina į sporto salę ir dar neturi trenerio ir neturi įgūdžių užsiimti sporto salę? Jeigu žmogus nėra niekad sportavęs sporto salėje, tai jam geriausia yra pradėti be abejo nuo apšilimo. Apšilimas yra būtina sporto treniruotės dalis. Tada, ką mes matom toliau, tai nebūtina iš karto eiti ant treniruoklių, sėsti ir ten daryti kažkokius logikos neturinčius pratimus galbūt, nes po treniruotė turi būti tikslas, ką mes norim su šitą treniruotę pasiekti. Tai jeigu žmogus negali atsakyti, tai tada reikėtų bent kažkokio tokio minimalaus supratimo, o taip atsakant gal tiksliau, tai ką reikėtų daryti, tai pabandyti padirbti tiesiog savo kūno svoriu. Nebūtina eiti iš karto prie treniruoklių, štangų svorių ir panašiai. Ar žmogus gali padaryti prisitraukimą, jeigu negali, galbūt galima kažkaip pagelbėti, jeigu atsispaudimą, gal atsispaudimą. Nuo tokių pagrindų pradėti ir po to judėti toliau. Praktiškumo dėliai ir kaip čia pasakius, kad žmogus nesusižalotų ir panašiai, sporto salėse būna įvadinės treniruotės, labai rekomenduoju jomis pasinaudoti, kad treneriai supažindintų su įranga, tais pagrindiniais pratimais. Ir tada jau judėti toliau, jeigu nėra tokio bendro supratimo, ką ten veikti. Ar teisingos treniruotės gali padėti išvengti skausmų ir traumų nugaroj ir kažkur kojose? Taip. Tai tų skausmų kūne nuo minimo dviračių yra daugybė, populiariausi, kaip ir sakė, tai yra keliai, yra nugaros apačia, pečių juosta, kaklo skausmai. Viso to galima išvengti su kryptingom treniruotėm. Tai aš pats esu tą išbandęs, kai tiesiog yra nusilpęs vienas raumuo, tada šiek tiek pasikeičia judesys pats, ar ne? Ir ką mes turim, kad kelias galbūt ne taip gražiai vaikšto, nes jis šiek tiek persikreipia ir tada atsiranda kažkoks kelio skausmas. Tai čia tokia viena iš dažnesnių priežasčių. Tada, ką mes matom toliau, tai žmogus po truputuką tampa mindamas kaip krevetė, tokia forma krevetės turi. Tai dažniausiai yra susijęs su to, kad yra silpna nugara galbūt, arba tiesiog trūksta mobilumo, lankstumo kojose. Tai žmogus tiesiog negali pasilenkti ir ką mes iš to turim, pradeda skaudėti nugaros apačią. Jeigu silpnas presas, silpna nugara, dažniausiai daugiau svorio tenka ant rankų, tada dėl didelės įtampos rankose žmogus pajaučia kažkokį diskomfortą pečių juostai. Ir iš viso to gaunasi, kad dar kyla skausmas viršun ir galbūt pradeda tiesiog kaklas skaudėti. Ir tada jau prasideda tas tikrosios priežasties ieškojimas, kas realiai yra išvengiamas tiesiog kryptingai treniruojantis žiemą ir vasarą sporto salėje.
Galbūt yra koks nors patarimas dviratininkam, kurie važinėja ilgos distancijas. Pavyzdžiui, kai mes važiavom Paryžiuje, brevėta Paryžius, Brestas Paryžius, 1200 km. Tai prieš tai kolega pasakojo, kuris dalyvavo pirmą kartą, 19 metais, pasakojo apie tai, kad jam paskutinį kokią 50-100 km, jis sako, neturėjo jėgų, galvojo, kad jo galva nukris. Tai jis tada sugalvojo tokią lifehacką, aš nežinau, ar jis tada tuo metu turėjo ar ne, tualetinio popieriaus ruloną, pririštant virvutis ir va čia kaba. Ir tada galva, sako, tu to, kad 4 parus tu važiuoji praktiškai non-stop be sustojimo ir tu treniruok, reikia, nežinau, kaip labai jau tada ypatingai treniruotą kaklą, kad išlaikytų tokią atstumą ir laiką. Tai tiesiog paaiškinant, 1200 yra tokia nestandartinė distancija, tiem paprastiem mėgėjim, čia toksai labiau specifinis klausimas. Bendrai tą kūną stiprinant, tai natūraliai stiprės ir kaklas, ir pečių juosta, ir krūtinė, ir viskas žemyn. Ar ten specialiai jį galima paruošti 4 paras važiuoti ir visą laiką išlaikyti pakeltą galvą, čia jau labai specifiniai dalykai. Ką mes matom, tai tam pačiam F1 ruošiasi žmonės tom G jėgom, jie kaklą treniruoja, tenais ir su virvėm, ir traukinėja, ir svorius kilnoja tiesiog su galva. Tai jie ruošiasi tam, bet čia jau tokia labai specifinė problema ir nelabai ką čia pritreniruosi. Tiesiog natūraliai bevažinėjant stiprėja tos kūno dalis. Kiek svarbu dviratininkų yra liemens stabilumas? Tai mano akimis tai yra svarbu. Kodėl? Todėl, nes be šito dalyko žmogus negali išsitiesęs stabiliai minti, nekrypuodamas į šonus, nešokinėdamas. Ką mes matom, profesionalai, dauguma jų viršutinė kūno dalis, net ir esant didžiuliai jėgai, jinai išlieka stabili. Tačiau pas mėgėjus yra šokinėjimas, aukštyn žemyn, krypavimas į šonus ir taip toliau. Bet tada bus argumentas, bet tai profai irgi va čia krypuoja, aš mačiau per teliką. Jo, bet skirtumas tas, kad profesionalas tą krypavimą išnaudoja biomechaniškai perteik daugiau jėgos, o pas mėgėją jis atsiranda dėl silpno raumenyno kaip pašalinis produktas. Ir tada jis tiesiog degina energiją ir vatus į kairę į dešinę švaisto. Tai ką mes matom, kiekvienas judesys jisai reikalauja deguonies, maisto medžiagų, kraujotakos, ar ne, papildomos apkrovos kūnui. Jeigu žmogus pradeda veltui krypuoti kairį dešinę, jo deguonies poreikis, maisto medžiagų poreikis, jis kyla aukštyn. Tai kad to išvengti, tiesiog reikia stabilaus kūno. Jeigu dabar yra ne sezonas ir sporto salė yra rekomenduojama visiems dviratininkams, o vasara, galbūt užteks dviratininkam tik mint dieną ir naktį, ko daugiau? Iš mūsų tokios teorinių žinių, ką mes matom, tai sporto salė yra naudinga ir vasaros laikotarpiu dėl tų pačių priežasčių, nes tai, ką turit, išlaikyti yra lengviau negu susirinkti nuo nulio. Tai ką tai reiškia, jeigu jūs žiemos galėjau padaryti, tarkim, 10 atsispaudimų, tai sezono metu padarysit galbūt tik 5, nes kūnas tiesiog nusilpo. Ir kuo toliau į sezoną, tuo situacija vis bus blogesnė. To galima išvengti tiesiog reguliariai 1 kartą per savaitę, einant į sporto salę ir pasidarbuojant. Tai nebūtinai turi būti sunki treniruotė, tai tiesiog tokia palaikomoji treniruotė, kai mes dirbam su mažesniais svoriais, atliekam paprastesnius pratimus. Tai tiesiog turiu omeny, kad nepersistengiam, bet to pakaks palaikyti tą, ką esam susirinkę žiemos laikotarpiu. Kokia yra praktika, net ir žmonės tai žinodami, jie to nedaro, nes jiems tiesiog yra nepatogu, nefaina, neįdomu ir panašiai. Yra laiko ir panašiai. Tai mes su šito sporto studija Vilniuje realiai išsprendžiam šitą problemą, nes žmogus praminė, pavyzdžiui, valandėlę ir jis gali atvažiuoti čia pasidaryti pratimus. Arba jis gali pasidaryti čia pratimus atminės, tiesiog su dviračiu ir varyti toliau. Arba jeigu neturi laiko ir noro per lietų važiuoti, nefaina, tai jis gali ateiti čia ir praminti. Turim ir kineziterapeutę, tai kineziterapeutė net ir žiemos laikotarpiu irgi gali paruošti kūną, net ir stiprus sportininkai vis dėlto nepadaro visų pratimų, ką jinai siūlo padaryti. Tai rodo, kad dar yra vietos, kur tobulėti. Kokia didžiausia klaida yra mitybose dviratininkų?
tų klaidų galim išskirti begalės. Jeigu kalbam apie minimą ant dviračio iš mitybos pusės, tai dažniausiai yra tiesiog nepakankamas maitinimasis ant dviračio, tai tada susidaro skola ir tada žmogus jaučia savo, aš pasportavau ir mažai valgiau čia ant to dviračio, tai dabar grįžęs galėsiu nusiaupti šaldytuvą. Bet iš to, kas gaunasi, kuo toliau, tuo alkis vis didėja ir tada jau vakare tas šaldytuvas jau smarkiai būna aptuštėjęs ir dažniausiai tai, kas yra lengvai pasiekiama. Tai žmogus kaip ir nepavalgė per tą treniruotę, nei ten banano nesuvalgė, nei botonėlio, nei gėliuko, nieko, bet tada grįžta ir jisai kompensuoja. Tai čia nes tokia didžiausia klaida iš sezono pusės, minimų pusės. Plius atsistatymas sulėtėja. Dažniausiai nieko nevalgant pradeda organizmas valgyti tai, kas yra lengviausiai pasiekima, tai yra raumenį. Tai žmogus pradeda, riebalas kaip ir lieka, bet raumuo pradeda mažėti, nes tiesiog lengviausiai yra pasiekti. Kaip šaldytuvo torto gabaliuką, taip organizmui lengviausiai pasimti tą raumenį. Tai va, tai čia nes tokia pagrindinė. Jeigu šnekam apie bendrai tą mitybą, tai dažniausiai yra pusryčių tiesiog nevalgymas, nes pusryčiai yra pagrindinis dienos maistas. Jis turėtų būti didžiausias, sočiausias maitinimas dienoje. Ir jeigu mes sočiai pavalgom pusryčius, vakare nesinori labai daug valgyti. O persivalgymas prieš miegą nėra gerai. O kaip yra su mityba varžybos metu? Yra kažkokia taktika, kada, kiek reikia valgyti? Taip. Jeigu iš tokių bendrų paprastų patarimų, tai yra kas 20-30 minučių valgymas, vis kažką įsimetam į burną ir suvalgom. Ir kas 10-15 minučių atsigeriam. Orientacija, jeigu yra įprastos sąlygos apie 20 laipsnių, nėra labai aukštas intensyvumas, tai dažniausiai apie pusę litro gėrimo arba vandens per valandą išgeriam. Jeigu iš maisto pusės, tai tokia bendrinė būna apie 30-60 gramų angliavandenių per valandą. Čia ramaus minimo metu. Tačiau mes susidurėm su kita pusė, tai yra aukšto meistriškumo sportininkai, tie, kurie varžybauja ir panašiai. Kadangi kiekvienas kūnas yra individualus, tai vienas žmogus daugiau degina angliavandenių ir jų suvartoja ar ne, kitas daugiau degina riebalų ir jų įsisavinti turėtų. Tai ką aš turiu omenyje, pavyzdžiui, jeigu yra pradedantysis, dažniausiai jisai neefektyviai degina riebalus kaip pagrindinį energijos šaltinį, tai pas jį, pavyzdžiui, angliavandenių poreikis per valandą gali būti didesnis. Tuo tarpu, nežinau, tas pats Tadej Pogačar, ar ne, pas jį yra ant tiek efektyvus variklis, kad jisai gali net ir labai aukštų tempų važiuodamas dar deginti riebalus. Ir pagal tai mes galim išsiskaičiuoti, pagal tos vadinamus metabolinius profilius, kiek mums reikia realiai angliavandenių suvalgyti treniruotės metu. Nes skaičių traukimas iš kažkur, tai čia apie nieką yra. Yra skaičiai, pagal ką mes skaičiuojam. Bet tokios bendrinės rekomendacijos, tai būna tokios iki 60. Jeigu tenais reikia vadovautis, tai galima ten iki 100 gramų, kai kurie ir daugiau suvartoja angliavandenių per valandą. O jeigu žmogus sako, kad jis nesijaučia alkanas ir nenori valgyti, gali būti kažkokios pasekmės? Jo, tai alkis nėra taip, kad jis staigiai atsiranda. Ar ne? Dažniausiai mums reikia skolos tam ir tada jisai ateina ir beldžiasi ir ieško mūsų. Tai ką daryti? Aš nenoriu valgyti. Tai aš irgi daug ko nenoriu, bet tu prisiverti ir valgai. Dėl to, nes žinai, kad tau toliau už pusvalandžio, už valandos tu vis dar minsi. Tai tau dar reikės. Aš nebeminsiu už pusvalandžio valandos, aš jau baiginėjau treniruoti. Jo, bet tau reikės pradėti atsistatymą, nes tu kitą dieną galbūt norėsi minti. Ne, aš kitą dieną nenorėsiu minti. Tai gerai, rytoj laisvadienis, o po to planuoju minti. Tai vis tiek tau reikės valgyti tam, kad tu per poilsio dieną jau būtum atsistatęs ir kitą dieną vėl galėtum efektyviai nepavargęs minti. Tai tiesiog atsakymas, kartais reikia tiesiog prisiversti ir valgyti. Ir ieškoti tai, kas tau patinka ant dviračio valgyti. Vienam patinka botanėlį, kitam gėliukai, trečiam bananai, ketvirtam datulės. Tai ketvirtas gal ten tiesiog gėrimą geria. Tai labai individualu, bet maitintis ant dviračio reikia. O kuris iš šitų dalykų yra efektyviausias? Batonėliai, gėliukai, ar čia priklauso nuo žmogaus organizmo? Efektyviausio nėra čia, nes yra kaip įrankių dėžutė, ar ne, mes išsirenkam, su kuo mums patogu yra dirbti. Jeigu mes šnekam apie varžybas aukšto intensyvumo, tai dažniausiai gėrimas plus gėliukai yra skyščiausia forma, kurią mes galim įsisavinti ant dviračio ir lengviausiai virškinam. Kuo kietesnis maisto pavidalas, tuo jis labiau tinka, kaip čia pasakius, ramesniam minimui, nes mes turim laiko kramtyti, galim sau leisti, mes nespringstam nuo jo ir taip toliau. Tai
atsakant į klausimą, maitintis reikėtų atsižvelgiant į tai, kas laukia, kokia yra rungtis, koks intensyvumas, kiek laiko važiuosim. Bendriniai dalykai labai ilgai minant, tai yra pradėti nuo kietesnio maisto pavydalo maisto produktų ir po truputuką juos skystinti. Dėl to, nes eigoj nebesinorės. Bet vėlgi, čia mes reikia atsižvelgti ir ar antrojo važiavimo daly dar norėsis saldumo. Nes pavyzdžiui, gertuvių saldumą mes irgi galime reguliuoti. Pradžioj gal mes norėsim saldesnio gėrimo, o jeigu karšta vasaros diena ir minam ilgą važiavimą, tikriausiai po 4 valandų jau karštą dieną nebesinorės to saldumo, norėsis gaivumo. Tai atsižvelgiant pagal tai, ta mitybos strategija gali keistis. Jeigu grįžtant prie salės, kiek tokių salių yra Vilniuje? Ar čia yra vienintelė? Kai atidarinėjom, galvojom, kad yra vienintelė, yra dar viena, bet jinai orientuota daugiau į triatloną, jie ten turi baseinus ir panašiai. Mes daugiau orientuojamės į dviratininkus, bet nespjauname į ištvermės sportą. Pas mus lanko ir dviratininkai, ir triatlonininkai, ir bėgikai, ir netgi orientacininkai. Jeigu žmogus niekada nesportavo ir suprato, kad jam reikia sporto salės, nuo ko jam pradėti? Nuo ko jam pradėti? Tai nuo pagrindų. Mes namą statom nuo pamatų, tai yra tiesiog paprasčiausi pratimai su kūno svoriu. Tai tiesiog pradėkit nuo atsispaudimo, nuo prisitraukimo padarimo, nuo pritupimo, nuo įtupsto, ar ne? Ir tada einat po truputuką ir juda toliau. Ir eigoj matysit. Paprasčiausia tai yra tiesiog kreiptis į savo srities profesionalus ir jie viską sutvarko. Jeigu nėra tokios galimybės, tada jau teks skirti laiko ir įgyti žinių. Gal yra kažkoks vienas pagrindinis arba esminis patarimas dviratininkams? Vieno patarimo tokio kaip ir neturiu, bet jeigu reikėtų išskirti vieną, tai būtų tiesiog užtikrinkite, kad jūsų sportas būtų reguliarus. Tai reiškia, kad jeigu jūs reguliariai sportuojate, pas jūs rezultatai pradeda aukti. Jeigu pas jūs yra chaotiškos treniruotės, noriu minu, noriu neminu, tai visą tai link rezultato neveda. Kūnui reikia reguliarumo. Tai esminiai dalykai, į ką reikėtų atsižvelgti, atliekant bendro fizinio tos treniruotės, tai jeigu pajaučiat skausmą, treniruotę reikėtų nutraukti ir tada žiūrėti, kur yra problema ir ją iš karto taisyti. Nepraleisti apšilimo, nes tai yra esminė treniruotės dalis, kuri užtikrina, kad jūs nepatirsit kažkokių traumų. Lengvas prasitempimas, prasivolavimas, prasiėjimas, prasibėgimas, lengvas prasminimas po salės irgi yra labai naudinga, dėl to, nes taip padeda jūsų užkaitusiam kūnui po truputuką atvėsti ir nurimti. Tai mano pasiūlymai būtų tokie, į ką būtinai reikėtų atsižvelgti, tai treniruotė turi turėti 3 dalis. Yra apšilimas, vidurys tai yra darbas ir tada atstatomoji fazė. Jeigu mes kažkuria iš jų praleidžiam, tai treniruotė yra apie nieką ir yra kažkas daroma blogai. O būtinai mes turim daryti apšilimą arba galim iš lovos iš karto sėsti ant dviračių ir minti? Tai apšilimas yra būtinas. Dėl to, nes jeigu mes jį praleidžiam, traumų tikimybė sparčiai padidėja. Net ir ant to pačio dviračio nebūtina prieš jį prasijudinti, nors profesionalai tą daro su gumom, įvairiais pratimais ir taip toliau, kad paruoštų savo kūną būsimam krūviui. Bet tas pats apšilimas ant dviračio, jis turėtų prasidėti ramiai, tada kažkur pakeliui mes pakeliam intensyvumą, galbūt nes kelias minutės aukštesnių pulsų, aukštesnė gale pravažiuojam, tada vėl ramiai ir taip po truputuką ruošiamės būsimam krūviui. Mes neturėtume užsėdę ant dviračio iš karto sėsti, varyti, pajuodę ir čia nes gazas dugnas. Ar egzistuoja kažkoks laikotarpis, kiek žmogui reikia lankyti sporto salėje? Galbūt jis galvoja, kad vasara bus, pavyzdžiui, jis ruošiasi varžybos. Jis turi 3-4 mėnesius, ir per tą laikotarpį jis ruošiasi, o po to pamiršta. Ar čia yra geras požiūris, ar neteisingas? Tai kiekvienas įsivertina, ką jis gali, ko negali, yra įsipareigojimai dažniausiai ir kiti šeima, darbas, vaikai ten ir taip toliau. Ir jis įsivertina, kiek jis gali realiai laiko skirti. Jeigu jis laiko visiškai neturi, tai galbūt ta salė, jinai kaip ir atrodys, kad kaip ir nesąmonė, čia neminu, aš čia negaunu tos naudos, bet yra tas ribinis naudingumo dėsnis. Jeigu mes daug minam, iš pradžių pas mus pajėgumas staigiai auga, o po to jis lėkštėja.
Tai sporto salė irgi lygiai taip pat, jinai ant viršaus gali staigiai dar užkrauti papildomą to pajėgumo. Tai net ir turint tenais mėnesį, 2 ar 3 verta įtraukti. Nes pats asmeniškai tą esu pajautęs rezultatų prasme ir kiti auklėtiniai yra pajautę. Tai jeigu visiems tai yra gerai, tai galbūt verta ir jum pabandyti pasportuoti salėje. Galbūt yra koks nors patarimas, kai dviratininkas važiuoja ilgą distanciją ir, pavyzdžiui, ten po kelių šimtų kilometrų jis pavargo ir nori pailsėti. Galbūt egzistuoja kažkokie pratimai, kurie leis jam atsipalaiduoti trupučiuką. Kokie jie būtų? Tai patys paprasčiausiai tiesiog prasitempimai padeda. Net ir per Tour de France mes matom, kad dviratininkai ir mindami dar sugeba prasitempti, jie pasiema keturgalvį raumenį, pratempia šlaunį ar ne. Tai tie patys tempimo pratimai, tiesiog sustojam į stotelę, kažkur saugiai, atsigulam, prasitempiam, šiek tiek prajudinam klubus, prajudinam nugarą, rankas prasukiojam, iš karto atsigausim ir šviežesnį sėsim ant dviračio. Nu kągi, ačiū labai Vinantui. Už kelių minučių jau turi rinkti žmonės į salę, tai mes atsilaisvinom ją ir susitiksim kitą kartą.